Martino Rošius auklėtinės Vilniaus kibirkštis. Čia kokį bloką dabar išrašo. Pridėjo Petronytė, Linda Andoli. Čia bando rasti progų ir dar vieną bloką išrašo. Vis dėlto pasirinko atiduoti kamuolį Gabrieliui Šulskiui. Ir šios dar du taškai. Antrame kelinuke. Čia kaip Mikelionytė susimedžioja kamuolį ir turi progą greitoje atakoje pelnyti taškus. Du taškus. Čia kibirkšties ataka, dar vienas Kozačiūnaitės tolimas metimas, pataiko Korolė. Žaidėjai įsijungia į puolimą kibirkšties gretose, tiesa, Klaipėdos Neptūno ekipoje, Lindos Andolyčia, Šulskė, per visą aikštelę, nuo kranto iki kranto. Tikrai kalnų nenuversi, mesdamas vas vieną metimą, o štai čia Sinickaitė apkerta, kuriai tokių kamuolių medžiojimas yra visos karjeros duona, čia Gintarė. Čia Černeckytės tolimas metimas, pagaliau pavyksta ir mes į antrojo numerio poziciją ir taip stipriai išauga po pirmo kelinuko ir dabar. Ir štai čia aikštelėje Uljana Datsko. Čia Danskytė juda kamuolys, galėjo jau atakuoti, bet čia...